sausio mėnesio. Na ir būtent jame dirba karjeros konsultantai, kurių pagrindinis tikslas yra padėti žmonėms apsispręsti dėl tam tikros krypties, kur galbūt reikėtų eiti mokytis arba kur galėčiau eiti dirbti. Turim įvairiausių testų, įvairiausių būdų, kaip galime padėti žmogui apsispręsti. Na, padedam su tam tikrų žingsnių susidėliojimu ir, žinoma, padedam su įsidarbinimu. Padedam parengti gyvenimo aprašymus, padedam parašyti motyvacinius laiškus, padedam pasirengti darbo pokalbiui, na ir konsultuojame dėl visokių kitokių darbo paieškos įrankių, kaip pavyzdys LinkedInas, kuris ir yra pagalbininkas ieškant darbo, na ir kuriant tą profesinį įvaizdį, apie kurį kalbėsiu truputėlį vėliau. Kaip mes tas paslaugas teikiam, tai iš tiesų dviem būdais. Per individualias konsultacijas, kas gali būti gyvas susitikimas akis į akį, gali būti online, per Teamsus, per Zoomus ir taip toliau. Kartais telefonu konsultuojam, jeigu nėra kitos galimybės. Na ir kitas būdas, tai yra grupinė konsultacija. Tokiu būdu, kaip mes šiandien susitikom su jumis, kad paskaityčiau jums, papasakočiau apie tam vieną arba kitą reiškinį. Na ir jūs galėtumėte susiorientuoti vienoje arba kitoje temoje, na ir padaryti pirmus žingsnius. Seminaro pabaigoje jūs pamatysite mano kontaktus, tai jeigu ateityje turėsite noro pasikalbėti detaliau vienu arba kitų klausimų, arba iš to sąrašo, kurį aš jums pasakiau, bus noro pakalbėti, tai tikrai galite į mane kreiptis ir mes tada galėsim susitarti dėl individualios konsultacijos. Tai kągi, matau, kad jau daugelis jungiasi ir tikrai džiugu, mūsų šiandien turėtų būti daug. Sutarkime dėl tam tikrų taisyklių. Jeigu, sistema arba technika pradės streikuoti, mane blogai girdėsite arba blogai matysite, duokit man kažkokiu būdu žinią, galbūt aš galėsiu kažkaip pakoreguoti tam, kad būtų tas malonus laiko praleidimas be jokių techninių kliūčių. Dabar turėtumėt įsivertinti, ar gerai mane girdit, ar matote ekrane paviešintas skaidres. Dabar aš jas pakeičiau, turėtų pradingti raudonas užrašas. Tai mes šiandien kalbėsim apie LinkedIną, apie socialinę mediją, kuri yra skirta būtent darbo paieškai, karjeros įvaizdžio susikūrimui. Tai šiandien kalbėsim apie tai, kaip naudotis LinkedInu, kad palengvinti darbo paiešką. Suteiksiu kelis praktinius patarimus, kaip sukurti tam tikrą prieigą prie karjeros galimybių būtent per tą puslapį. Deja, nepasakosiu per šį susitikimą, kaip užsiregistruoti, kaip prisijungti. Neįkvosime laiko būtent šitiem tokiem paprastiem dalykam. Jeigu jums reikėtų pagalbos susikuriant arba ten atsisiunčiant programėlės savo telefonus, tai galima susitikti per individualią konsultaciją ir tai padaryti. O šiandien kalbėsim būtent apie turinį ir kaipgi jį įvaldyti tam, kad jisai neštų mums tam tikrą naudą. Na ir pradėkime nuo to, tai pakalbėkim, kas yra LinkedInas. Galbūt jau daugelis iš jūsų žino ir jau yra įvaldęs ir atėjo čia pasisemti tam tikrų įžvalgų, žinių ir galbūt kažkokių patarimų, kurie gali pagerinti naudojimosi patirtį. Tačiau LinkedInas yra pats seniausias socialinis tinklas iš dabar esamų, jisai netgi yra senesnis už mūsų visiems žinomą Facebooką. Ir jisai yra sukurtas tam, kad galima būtų susikurti savo tam tikrą profilį ir jame bendrauti su panašios arba tos pačios profesijos specialistais, skelbti apie save žinią, ir bendrauti, dalintis informaciją pagal interesus. Įdomus faktas, kad praeitų metų duomenimis, praeitų metų vasaros duomenimis, beveik
700 tūkstančių lietuvių turi LinkedIn paskyras, tai iš tikrųjų labai yra daug palyginus vartotojų. Jeigu kalbėsim dar apie tokią statistiką, tai LinkedInas yra populiaresnis tarp vyrų. Tai vyrų sudaro 57% vartotojų, o moterų yra 43%, tai yra praeitų metų duomenys. Tai ir įprastai jau tokie įgūdę vartotojai LinkedIno, kalbant apie tai, kad LinkedInas yra sukurtas tam, kad kurtumėm tam tikrus ryšius su tos panašios arba dominančios srities specialistais, turi vidutiniškai nuo 500 iki 900 kontaktų su kitais specialistais. Tai yra pakankamai daug. Na, kai kurie netgi Facebook'e arba kitame socialiniame tinkle negali pasigirti tokių, nežinau, draugų skaičių, bet, na, įprastas skaičius tai yra LinkedIn'e 500-900 kontaktų. Todėl jeigu jūs turite, nežinau, kažkokiais būrį savo pažįstamų kolegų arba buvusių kursiokų, kur galbūt nesiekia netgi 100, tai tikrai galite nesidrovėti ir rišti kontaktus ir su didesniu kiekiu žmonių. Tai kas dar yra patogu ir tikrai verta paminėti, tai kad, na, LinkedInas dėl mūsų patogumo yra prieinamas tiek per kompiuterį, per naršyklę. Taipogi raginu, jeigu jau norėsite ieškotis efektyviai darbo per LinkedIną, tai įsirašykite mobiliąją aplikaciją į savo telefoną, kad galėtumėte, na, gauti pranešimus realiu laiku ir į juos sureaguoti, kad, na, nereikėtų baimintis, kad, na, kažkas galbūt parašė, o jūs nematote. Tai keliaukime toliau ir pakalbėkime apie tai, kuo yra naudingas LinkedInas. Tai iš tiesų LinkedInas gali leisti susipažinti su įdarbinimo specialistais arba kitaip personalo atrankos specialistais, iš kurių registruotų 93% naudoja LinkedIn, kad kandidatus atrinkti. Tai iš tiesų ne visi vartotojai LinkedIn'e yra paprasti darbo ieškantis arba paprasčiausiai pasiviešinę. Daugelis iš jų yra personalo atrankos specialistai, kurie naudoja LinkedIną, kad atrinkti, na, ir peržvelgti, kokie specialistai su kokiom kompetencijom, su kokiais gebėjimais dabar yra darbo rinkai. Taipogi, per LinkedIną jūs galite demonstruoti savo žinias, patikimumą, savo patirtį, nes būtent užėję į jūsų profilį, pavyzdžiui, personalo atrankos specialistas arba būsimas darbdavys, kuris svarsto dėl jūsų priėmimo į darbą, gali įvertinti jūsų turimus ryšius, gali pamatyti jūsų tam tikrų kompetencijų įrodymus, gali rasti patikimumą, pavyzdžiui, perskaityti rekomendaciją jūsų profilyje, kuri gerai charakterizuos jūs kaip tinkamą ir patikimą specialistą. Ir tai sukurs jums tam tikrą papildomą vertę. Jeigu jūs galvojate, kad galbūt neįkvosiu savo laiko, kad, na, tas LinkedInas man pakankamai trumpą laiką ieškotų darbo pasiūlymų arba kažką dar papildomai pridėtų, tai tikrai LinkedIno profilis nėra vienkartinis laikas, kai tik jūs ieškotės darbo. LinkedIną galima naudoti kaip tam tikrą vizitinę kortelę. Dalyvavau praeitą mėnesį vienoje konferencijoje, kur dalinosi patirtimi įvairiausių Lietuvos, na, iš tiesų, didelių organizacijų vadybininkai, direktoriai, na, ir jų nuomonė, tai dėl to, kad mes visi jau keliaujame į tokį technologinį pasaulį, kuris yra, na, visas apriektas, na, tam tikrom inovacijom ir jau tokia kompiuterizacija, taip galima pavadinti, tai iš tiesų jau tas toksai fizinės, popierinės vizitinės kortelės įteikimas, na, galbūt per mažai informacijos telkia, todėl LinkedInas gali būti kaip jūsų tokia išplėstinė vizitinė kortelė, kur galima paprasčiausiai įvedus jūsų vardą, pavardę į naršyklę rasti jūsų paskyrą, na, ir ten būtų ir jūsų kontaktai, ir tam tikri pagrindimai apie jūsų kompetenciją, patirtį, išsilavinimą ir panašiai. Ir
Plus dar puikiai galimybė per pačią platformą su jumis susisiekti, jeigu, kaip pavyzdys, kažkokia kompanija ieško savo naujų darbuotojų ir bando persivilioti gerus specialistus savo į komandą. Taipogi, ką norėčiau pabrėžti apie LinkedIną, tai jisai yra geras darbo paieškos įrankis. Galima jį prilyginti taipogi kaip ir su, pavyzdžiui, CV banku, CV marketo, užimtumo tarnybos puslapiu ir taip toliau. Kaip ir visi darbo paieškos internetiniai tinklapiai, kartais ne visose tinklapiuose galima rasti visus darbo skelbimus, kai kurie tinklapiai specializuojasi tam tikrame sektoriuje. Kaip pavyzdys, užimtumo tarnybos puslapyje yra tikrai tokia kaip labai didelis diapazonas tų darbo pasiūlymų, galbūt ne visą laiką galima rasti pas mus puslapyje kokio nors, aukšto lygio vadovo pozicijos, bet tikrai jų yra, bet ne visą laiką, nes dažnu atveju aukšto lygio specialistų, vadovų, dažnai pačios organizacijos savo internetiniam puslapyje pasiskelbia apie jų atranką, o galbūt organizuoja atranką per tam tikras atrankos kompanijos, kurios irgi bando per visokiausias duomenų bazes kandidatų atrasti savo tinkamus ir kartais net nesiskelbia. Būtent prie ko vedu. Tai LinkedInas yra tam tikra tarpė, kur irgi atsiranda tam tikra specializacija, tam tikrų profesijų. Tai LinkedIn'e jau nekvalifikuoto darbo pasiūlymų nerasite. Iš tiesų, dėl to, kad pati paskyra yra anglų kalba, tai daugelis ir darbo pasiūlymų yra parašyti anglų kalba. Tai irgi dėl to, galbūt pozicijos, kurios nereikalauja anglų kalbos, tai ir nesiviešina. Tačiau nesijaudinkite, yra ir paskelbimų lietuvių kalba, tikrai galite juos perskaityti. Taipogi yra įvairiausių priedėlių pas mus kompiuteriuose, internete, kurie gali padaryti, kad jums automatiškai internetinis puslapis verstųsi ir galėtumėte susipažinti su tam tikra informacija. Tačiau yra nerašyta taisyklė, kad jeigu jau yra skelbimas parašytas anglų kalba, tai jūs jau automatiškai turite parašyti ir pateikti gyvenimo aprašymą tą kalbą, kuria yra parašytas skelbimas. Tai pavyzdžiui, jeigu yra parašytas anglų, tai jūs ir turėtumėt išsiųsti ir motyvacinį laišką, ir gyvenimo aprašymą anglų kalba. Taipogi, tęsiant temą apie LinkedIną kaip tam tikrą vizitinę kortelę, kurią galima prisistatyti, tai tie, kurie jau turite ilgesnį laiką susikūrę LinkedIn paskyrą, jūs karts nuo karto galite pildyti savo profilį ir galite rašyti netgi pranešimus, kuriuose galėsite atskleisti savo talentus, savo įgūdžius, savo pasiekimus, ką jūs padarėte. Galbūt jūs, sudalyvavote kažkokioje konferencijoje ir pasisėmėte kažkokių naujų įžvalgų. Galbūt jūs įstojate, pasimokėte arba praėjote kažkokius kursus ir metai nuo metų pildotės ir taip kaupėte informaciją apie save ir taip, jeigu kalbėsim iš tokios marketinginės pusės, tai jūs kaip tam tikra prekė darbo rinkoje, didinate ir didinate savo vertę, lyginant su kitais kandidatais. Ir per LinkedIną galima sekti įmonės, iš tiesų daug Lietuvos įmonių yra registruoti LinkedIn'e, tai galima ten semtis informacijos, jeigu, pavyzdžiui, jau išsiuntėte ten gyvenimo aprašymą, tai per LinkedIn'ą galite rasti informacijos papildomos, kas galėtų jums padėti per darbo pokalbį tinkamai save pristatyti arba pabrėžti savo tinkamumą arba paaiškinti savo motivaciją, kodėlgi jūs atėjote į šitą darbo pokalbį, kodėlgi jūs atsiuntėte savo gyvenimo aprašymą būtent jiems. Ir paskutinis faktas, ir tuo pabaigsim, kodėl yra naudinga, tai jeigu jūs esat kažkokios profesijos atstovas, nesvarbu, ar tai būtų, pavyzdžiui, administratorius, ar tai būtų valstybės tarnautojas, ar tai būtų rinkodaros specialistas, ar tai būtų
programuotojus arba inžinierius, jūs galite rasti tam tikras bendruomenės, kurios yra iš tiesų pagal jūsų interesus. Na ir burtis tam tikras grupės pagal interesus ir dalintis ten reikalingą informaciją. Pasidalinsiu pati, kad aš esu pagal pirmą išsilavinimą socialinė darbuotoja ir man LinkedIn esu pasekusi kelias grupės, kelias organizacijas, kurios yra susijusios su socialinė pagalba žmonėms. Na, iš tiesų buvau gavusi ir pasinaudojusi informaciją iš LinkedIn ir dalyvavusi įvairiuose mokymuose, įvairiuose kvalifikacijos kėlimo kursuose. Ir tai iš tikrųjų labai palengvina tą mokymasi visą gyvenimo principą, kai reikia visą laiką tobulėti, vis domėtis. Tai pasekus tinkamas organizacijas galite iš tikrųjų gauti kaip tokius priminimus, kad reikia kažkur sudalyvauti, kažką naujo sužinoti, paskaityti įdomius straipsnius, kurie yra iš tikrųjų, kurie, jeigu, pavyzdžiui, pasitikite tam tikrai specialistai, na, jie tikėtina yra pagrįsti tam tikrais faktais. Keliaukime toliau ir pakalbėsime apie tai, kam jums yra reikalingas LinkedInas. Tai dabar pasakiau tam tikrus privalumus LinkedIno ir kam jisai yra reikalingas. Tai dabar jūs turėtumėt savo užduoti klausimą. Kam jums LinkedInas reikalingas? Jeigu jūs nematote tikslo, pavyzdžiui, kam paskyra reikalinga, tai tikėtina, kad motyvacijos naudotis LinkedInu pastoviai ir dėti ten pastangų, kad, pildytumėtės informaciją apie save, su laiku mažės ir panašiai. Jeigu jūs dabar esate aktyvioje paieškoje darbo kažkokių pasiūlymų, tai vienas iš jūsų tikslų gali būti LinkedInas kaip darbo paieškos įrankis, kuris man padės pamatyti daugiau darbo pasiūlymų ir galbūt pabandyti savo laimę rasti pakvietimų į darbo pokalbį per šitą puslapį. Jeigu jūs dabar neieškot darbo arba jūs suprantate, kad dar kol kas nelaikas naudotis LinkedIno, kad ieškotis darbo, jūs galite turėti tikslą, kad susikursiu LinkedIną kaip savo tam tikrą vizitinę kortelę, kurią, pavyzdžiui, galėsiu nurodyti savo gyvenimo aprašyme kaip papildymą informacijos prie mano CV. Turbūt dabar girdėjote tokius reikalavimus, kad gyvenimo aprašymas, turi būti neilgesnis negu puslapis arba neilgesnis negu 2 puslapiai. 3 puslapiai tai iš viso yra kažkas labai didelio. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs susisiaurinate savo gyvenimo aprašymą iki 1 puslapio ilgio, tai jūs visą laiką galite įdėti LinkedIno nuorodą, kurią darbdavys galėtų atsidaryti ir tada darbdavys, pasižiūrėjus į jūsų profilį, galėtų pamatyti visą informaciją apie jūs, kuri galbūt yra iš dalies aktuali arba neaktuali, ir galite LinkedIne nurodyti daug daugiau informacijos, negu galite nurodyti savo gyvenimo aprašymą. Tai apsispręskite dėl savo tikslo. Kai turėsit tikslą, kam jisai jums reikalingas, tada bus lengviau suprasti kryptį, ką jums reikės daryti. Dabar pakalbėkime apie tai, ar aš gerai susikūriau LinkedIn paskyrą. Tai ką iš ko turi būti sudėtas profilis? Registruojantis arba dabar, jeigu jūs prisijungsite prie savo LinkedIno, jums kuriantis atsinaujinant savo profilio informaciją, netgi pati programėlė rekomenduos užsipildyti vieną arba kitą dalį savo profilio, kad jisai būtų užbaigtas. Pasižiūrėkite ir gerai įsivertinkite, ar nėra kažkokios lentelės, kuri jums dar rekomenduoja kažką užsipildyti būtino. Tai kalbant apie nuotrauką, tai atrodo labai paprasta rekomendacija, bet daugelis iš mūsų ignoruoja nuotraukos įkėlimą. Nuotraukos įkėlimas iš tiesų padidina tam tikro profilio patikimumą. Įkėlus nuotrauką nėra tokio jausmo, kad galbūt šitas profilis yra nenaudojamas. Įsikelkite nuotrauką. Kaip ta nuotrauka turėtų atrodyti, dabar galite pamatyti ekrane, paimtą pavyzdį, žinoma, čia yra toksai paimtas vienas iš stilių, tačiau jūs joje turite atrodyti profesionaliai,
kad jumis galima būtų pasitikėti. Žvilgsnis užtikrintas, turi būti lengva šypsena, kuri parodytų, kad jūs esate, iš tiesų, į pozityvesnę pusę linkęs žmogus. Nedėkite nuotraukų iš savo socialinių tinklų, kartais jie yra nelabai tinkami, pavyzdžiui, iš atostogų arba ten iš kažkokių švenčių. Taipogi stenkitės, kad nuotrauka būtų aktuali, tai reiškia nepasenusi, kad darbdavys galėtų įsivaizduoti. Pirmą įspūdį žmonės susiformuoja per 3 sekundės. Tai yra labai mažas laikas, o nuotrauka gali kaip tik arba pastiprinti teigiamą pirmąjį įspūdį, arba kaip tik pabloginti. Tai nuotraukos pasirinkimą reikia iš tiesų rimtai pasižiūrėti. Profesionalių nuotraukų užsisakinėti ir daryti nereikėtų, galite pasidaryti su savo išmaniaisiais mobiliaisiais telefonais, tik užtikrinkite, kad tas kadras būtų padarytas, kaip matote ekrane. Ką dar norėčiau papildyti, tai geras pavyzdys ir tokia jau įvesta praktika, kurią matome, tai yra nekilnojamo turto vadybininkai arba draudimo vadybininkai, kurie kelia savo nuotraukas, tai galite pasisemti iš tų nuotraukų tam tikro įkvėpimo. O jeigu kalbėsim apie statistiką, jau apeliuosiu ne tik pojūčiais, bet ir faktais, statistika rodo, kad profilio nuotrauka padeda sulaukti iki 21 karto daugiau profilio peržiūrų, nei LinkedIno profilis be jos. Be to, savo profilyje nepamirškite įkelti horizontalios viršelio nuotraukos, arba man patinka ją vadinti tokiais tapetais, arba oficialiai arba internete galima rasti, kad ją vadina to LinkedIno banerio. Šioje juostoje galite pasirinkti nuotrauką atspindinčią jūsų profesinę veiklą arba, pavyzdžiui, veiklos sritį. Galite pasižiūrėti, nežinau, ar mano LinkedIno profilis yra tinkamas pavyzdys jums į jį žiūrėti, bet galite pamatyti, kad pas mane yra ir nuotrauka, ir tam tikri tapetai, kurie atspindi mano darbinę sritį. Galbūt nepilnai, tačiau yra šalia kažko. Pavyzdžiui, jeigu jūs esate, nežinau, kažkoks užbrėžtas, užmotyvuotas, siekiantis tikslų darbuotojas kaip asmenybė, jūs galite irgi parinkti kažkokį paveikslėlį arba tą banerį, kuris galėtų atspindėti jūsų sritį. Kai kurie kūrybinių industrijų atstovai, kurių darbas susijęs su kūrybiškumu, idėjų generavimu, irgi pasižiūri į to banerio užsidėjimą pakankamai kūrybiškai, ir prikuria įvairiausių įdomių ir atskleidžiančių jų asmenybę paveikslėlių. Grįžkime toliau ir pakalbėkime. Atsiprašau, aš norėčiau pasižiūrėti, galbūt kažkas parašė klausimą. Truputuką padarykime pauzytę ir pakalbėkime apie tai, kad jūs tikrai galite galvotis klausimus arba galite įsijungti mikrofoną ir juos užduoti, nelaukiant galbūt pabaigos. Tai tikrai drąsiai klauskite, sustosiu prie tam tikros temos ir pabandysiu skirti tiek laiko, kad jums būtų tam vienas arba kitas klausimas suprantamas. Gerai, nieks čia neparašė, tai keliaukime toliau. Tai profilyje turėtumėt parašyti trumpą prisistatymą. Tai kaip ir gyvenimo aprašyme rekomenduojama trumpai prisistatyti, taip ir LinkedIne. Galime apipavidalinti savo patirtį, kuo jūs dabar užsiemate, ką jūs dabar ieškote, kokie jūsų yra pagrindiniai privalumai ir panašiai. Jeigu jūs ieškosite darbo, tai mano rekomendacija prieš rašant trumpą prisistatymą pasižiūrėti, galbūt jums įdomius darbo pasiūlymus ir pasižiūrėti, kaip ten yra formuluojami tinkamo darbuotojo aprašymai, kaip pačios organizacijos save pristato, į ką jos kreipia dėmesį ir ieškoti tokių raktažodžių arba raktinių žodžių, kuriuos galėtumėte irgi panaudoti savo trumpame prisistatyme. Apie raktažodžius dar vėliau pakalbėsim.
galite trumpame prisistatyme čia iš tiesų kaip ir nėra labai reglamentuota, kiekgi to teksto turėtų būti. Na, nebandykite maksimumą parašyti, kad išeitų, nežinau, pusę A4 lapo, bet ir per mažai stenkitės neparašyti. Taip pat profilyje būtina nurodyti savo išsilavinimą, kas be ko kaip ir gyvenimo aprašymą. Atvirštinė chronologinė tvarka jums sudėlios LinkedInas išsilavinimus, taip pat nepamirškite savo visokiausių praeitų kursų, gautų licencijų ir taip toliau. Taipogi, kaip ir gyvenimo aprašymą, parašykite, kur dirbote ir kur galbūt dabar dirbate, kokios jūsų buvo veiklos. Kaip ir gyvenimo aprašymą, ne visą laiką reikia nurodyti visą savo darbinę patirtį, čia jau viskas priklauso nuo jūsų, kritiškai vertinkite, ar tam tikra darbinė patirtis, kažkoks tai karjeros nukreipimas yra reikšmingas būsimam darbdaviui, ar jisai galbūt nesužlugdys jūsų teigiamo pirmo įspūdžio. Taip pat, taip, prašau. Toksai klausimas, gerai, tarkim. Jeigu buvo prieš tai darbovietė, tarkim, nedirbi, nežinau, mėnesį, 2-3, galbūt geriau būtų pažymėti, kad nepažymėti, kad pasibaigė tas darbas tenais, kaip patartumėt šitoj vietoj? Nes galima rodyti tą pabaigą darbą, galima ar nerodyti, kaip, nežinau, esama darbovietė, kaip geriau jūsų nuomonė? Na, visą laiką atsinaujinkite. Jeigu jau darbiniai santykiai yra pabaigti, tai ir užbaikite juos ir žinoma, paskui užsidėkite tokią funkciją, kad esate atviri darbo pasiūlymams. Nes, atsistokite į personalo atrankos vadybininko poziciją, jam bus, iš tiesų keista ir kažkaip galbūt neaišku, kodėl jūs galbūt ieškote darbo ir siūlote savo poziciją, jeigu jūs dar ieškote, jeigu jūs dar dirbate ir panašiai. Tai visą laiką stenkitės operatyviai atnaujinti informaciją apie save. Jeigu ta darbinė patirtis yra neaktuali su ta pozicija, kurią siekiate, tai visą laiką rekomenduoju aprašyti savo darbinę patirtį ir ten yra galimybė aprašyti savo darbinę patirtį per tam tikrus universalius įgūdžius, kaip pavyzdys. Žmogus dirbo mokytoju, po tam tikro laiko nusprendė nebetęsti darbo, ieškotis kitoje srityje. Ir jo darbą galima aprašyti universaliais įgūdžiais, kaip pavyzdys. Jeigu, pavyzdžiui, paimkime visokiausių dienynų, lentelių pildymą ir taip toliau. Tai pavyzdžiui, jeigu mūsų mokytojas norėtų eiti į administravimo sritį arba apskaitos, tai jisai galėtų pabrėžti, kad moka dirbti su duomenimis ir juos suvedinėti, kaip pavyzdys. Jeigu, pavyzdžiui, mokykloje žmogus bendravo su mokiniais, tėvais, sprendė konfliktus ir taip toliau, tai pritaikomas įgūdis, tai yra konfliktų ir komunikavimo gebėjimai, kaip pavyzdys. Ir panašiai. Stenkitės bet kokią patirtį pateikti iš pačios geriausios pusės. Gerai, keliaukime toliau tada. Ir tada būtent parašykite, kur dirbote arba dirbate. Nepamirškite nurodyti darbovietės, pareigų pavadinimo, o jau kaip apsirašysit tą turinį, jau viskas priklauso nuo jūsų. Įgūdžiai. Irgi rekomenduoju, jeigu jūs ieškote, jau apsisprendėte dėl darbo pozicijos, kuri jums yra įdomi, tai kokius įgūdžius reikėtų pridėti? Žinoma, galite žiūrėti į darbo pasiūlymus ir pasižiūrėti, kokius personalo atrankos vadybininkai įgūdžius jau yra nurodę. Nes kalbėsime vėliau pagal tuos įgūdžius personalo atrankos specialistai filtruoja anketas ir bando patys irgi ieškoti tam tikrų savo specialistų. Todėl tikrai rekomenduoju pasipildyti savo įgūdžių skiltį, pasižiūrėjus į tam tikrų darbo pozicijų reikalaujamus įgūdžius. Žinoma, nemeluokite, neprisidėkite tų įgūdžių, kurių neturite, bet pavyzdžiui, galima pasižiūrėjus į tam tikrus darbo skelbimus, rasti tų tokių įgūdžių, apie kuriuos galbūt mes nepagalvojom, bet mes juos turime.
Įgūdžių limito tikrai nėra nustatyto. Galite nurodyti ir 50 įgūdžių, kuriuos turite, ir tai yra tikrai normalu, būtent šiuolaikiškam pasaulyje, kai mes turim viską iš tiesų mokėti. Na ir labai platų spektrą dalykų turim mokėti, tai tikrai galite prisidėti. Na, nepamirškite paprašyti rekomendacijų iš savo kontaktų. Tai gali būti buvę vadovai, buvę kolegos, žmonės, su kuriais jums teko bendradarbiauti. Galite, pavyzdžiui, su buvusiais pavaldiniais susisiekti ir paprašyti, kad apsikeistumėte rekomendacijom, paskui parodyčiau, kaip tai reikėtų padaryti. Ir, žinoma, pasimatuoti profilio stiprumą. Čia irgi truputuką vėliau papasakosiu. Pasižiūrėkim tokį paprastą pavyzdį. Taip. Dar dėl rekomendacijų. Tiesiog parašyti, kad rekomenduoja, ar tiesiog, kad kontaktus turėjo telefoną, pavyzdžiui? Yra tam tikra funkcija, kad jūs galite paprašyti pas vartotoją, aš to jos galbūt iš karto ir parodysiu. Būtent šita funkcija nėra numatytose, kaip čia pasakyti, tam profilyje reikia pridėti kaip tokį profilį. Tuo atsidarysiu aš savo profilį ir parodysiu. Taip, man dabar reikėtų panaikinti. Tai minutėlė. Taip. Taip, dabar jūs turėtumėte matyti mano profilį. Ir kaip, va čia yra suggested for you skiltis. Čia pati programėlė jums siūlo tam tikrus dalykus padaryti. Premiumą kol kas dar nesijunkit, kol nepabaigėte redagavimo profilio. Ir va čia galite add profile section, paspausti mygtuką. Add profile section ir galite skiltyje recommended. Jūs galite įdėti rekomendacijas, paprašyti kitų vartotojų, kad jūs rekomenduotų. Aš dabar pademonstruosiu, kaip tai atrodo. Ir pavyzdžiui, rašo, ko jūs norėtumėte paklausti. Tai pavyzdžiui, aš galiu paprašyti savo kolegės vardą pavardę. Mano kolegė Raminta Kryvaitė. Gali tai būti jūsų buvęs bendradarbis, buvęs kolega, buvęs vadovas ir panašiai. Spaudžiam continue. Pasirenkame, kokioje darbovietėje ir koks tai buvo santykis. Tai pavyzdžiui, mes kartu su Raminta mokėmės galbūt. Mes su Raminta dirbom toje pačioje organizacijoje, pasižymiu. Aš pasirenku organizaciją, kurioje aš dirbu, pavyzdžiui, dabar. Čia yra mano bendradarbė iš tos pačios organizacijos ir rašau jai tekstuką. Labas Raminta, prašau, nurodyk man rekomendacijas, taipogi tu gali paprašyti manęs rekomendacijų ir aš tau atsiųsiu. Ir tada siunčiam užklausą jai ir jai ateina prašymas, kad duoti tam tikrą rekomendaciją. Dabar aš negalėčiau išsiųsti, nes aš jau esu tai padariusi. Ir tada, kai jums suteikia rekomendaciją, jums ateina pranešimas į LinkedIną ir jūs tas rekomendacijas ir, pavyzdžiui, darbdavys galės pamatyti apačioje, kiek gavote rekomendacijų ir kiek jūs pats davėt ir kiek jūs gavote rekomendacijų. Ir tada, pavyzdžiui, jeigu jūs tikrai šauni rekomendacija, jų gali būti įvairių, gali būti teigiamų, gali būti neigiamų. Jūs galite paspausti mygtuką ir pasidalinti. Pasidalinti savo profilyje. Tai va čia yra papildomos funkcijos. Add profile section, čia galite pridėti dar įgūdžių, galite pridėti pertraukos, darbo pertraukos arba karjeros pertraukos, galite pridėti tam tikrų pozicijų. Galite pridėti dar rekomenduojamus profilius, tai kokiuose projektuose dalyvavote, kokias turite licencijas arba sertifikatus, kokius kursus praėjote. Ir dar taipogi galite pridėti pagyrimus, pasiekimus, publikacijas, savanorystės, kontaktinį informaciją ir taip pat, pavyzdžiui, testo rezultatus.
Ne, bet pavyzdžiui, jeigu norit pasigirti, tai tikrai galite tai taip pat padaryti. Gerai, turime judėti į priekį. Ir Labai vėl ačiū jums. tada, prašau, tada aš vėl dalinuosi skaidrėmis, nes iš tiesų nelabai galiu jūsų taip piknaudžiauti jūsų laiku, kiek yra prižadėta. Tai mes pabaigsim 11:15 minučių, dar norėčiau palikti laiko jūsų klausimų aptarimui. Prie ko sustojam? Pasižiūrėkim į tą tokį idealų arba standartinį profilį LinkedIn, kaip jisai turėtų atrodyti. Įsijungsiu lazeriuką ir nuotrauka yra apie tuos tapetus, apie kuriuos kalbėjau, apie tą banerį, kuris galėtų atspindėti jūsų tam tikrą sritį. Jūs visą laiką nurodote savo vardą, pavardę ir po nuotrauką jūs nurodote, kokia jūsų yra specializacija, kokia jūsų yra profesija. Pavyzdžiui, galite mano pasižiūrėti profilį, ten aš esu parašiusi, kad esu karjeros konsultantė, bet jeigu norėčiau išsiplėsti, aš galėčiau parašyti, kad aš esu ir socialinė darbuotoja, kad ir esu pavyzdžiui, coacheris, kaip pavyzdys ir panašiai. Kodėl sakau, kad į mano profilį nereikėtų orientuotis, nes dažnu atveju jisai tampa bandomuoju zuikiu, per kurį aš bandau viską parodyti ir ne visą laiką grąžinu viską, kaip turėtų būti. Taip, ir va čia yra sekcija apie. Tai tikrai rekomenduočiau pasižiūrėti prieš rašant apie save, kokie yra darbo pasiūlymai ir kogi dabartinė darbo rinka iš darbuotojų nori, reikalauja, tikisi. Todėl tikrai galit pasižiūrėti. Kaip užsipildysite profilį ir jeigu jūsų dabar tikslas yra ieškoti darbo, tai visą laiką po nuotrauką jūsų profilėje yra toks mygtukas Add Goal, tai nustatyti tikslą. Jūs, jeigu ieškote darbo, pažymėkite, kad jūs ieškote galimybių įsidarbinti. Tai yra Open to Work ir tada automatiškai ant jūsų nuotraukos užsidės toks žalias kaspinėlis, kuris apjuos jūsų nuotrauką. Tokiu būdu, pavyzdžiui, personalo atrankos specialistai, jie pagal būtent tokį žymėjimą galės rasti jūsų paskyrą. Na, kaip pavyzdys, jeigu jūs neieškote darbo ir, pavyzdžiui, jau turite paskyrą ir ten, pavyzdžiui, kartą į mėnesį užeinate, tai iš tiesų algoritmai, kurie valdo LinkedIną ir apie juos dar pakalbėsiu, jūsų profilio matomumą sumažina. Na, pagalvoja algoritmai, kad jūs nenaudojate LinkedIną, todėl jo viešinti kaip ir nereikėtų. Viešina ir rodo dažniausiai tas anketas, kurios yra aktyviausios. Tai būtent Open to Work vėliavėlė, kaspinėlis suaktyvina peržiūrų skaičių. Ir jūs tada pasižymėt, kad esate atviri darbo pasiūlymams. Na ir tada personalo atrankos specialistai orientuojasi, kad jūsų paskyrą galima peržiūrėti ir vis dėlto pasižiūrėti, kasgi ten pas jūs yra. Gerai. Experiences, tai darbinė patirtis, tai galite tikrai susirašyti. Tai čia yra toksai labai techninės aprašymas, tai galima nurodyti savo karjeros augimą, tai reiškia keli pareigų keitimasi. Na ir žinoma, nepamirškite apie įgūdžius, kuriuos tikrai galite prie kiekvienos patirties nurodyti. Na tai kągi, išsilavinimas, licencijos sertifikatai irgi galite įtraukti ir tikrai, čia koks yra skirtumas nuo gyvenimo aprašymų. Čia jau galite savęs neriboti ir nurodyti viską, kas galbūt jūsų manymu yra naudinga darbdaviui žinoti. Bet, kaip pavyzdys, vis dėlto reikia prisiminti, kad LinkedInas tai nėra kaip Facebookas arba Instagramas arba kita socialinė medija. Jinai yra skirta būtent profesionalams, profesijos atstovams, todėl galbūt kažkokios informacijos, kuri visiškai nesisieja su jūsų darbinė patirtimi, galbūt nereikėtų nurodyti, pavyzdžiui, kiek vaikų turite ir taip toliau. Taip pat projektai ir tam tikros veiklos, kuriuose dalyvauti, galite nurodyti. Ir taipogi be visų įgūdžių, kuriuos jūs nurodote prie savo darbinės patirties, yra tokia sekcija, kurią galima pasidaryti, tai yra įgūdžiai. Ir jūs ten galite nusimatyti. Kas dar yra puiku? Tai LinkedInas suteikia galimybę pasimatuoti savo įgūdį. Tai reiškia atlikti testą,
po kurio sėkmingo atlikimo jūs galite gauti tokį ženklinimą, kad jūs praėjote testą ir nemeluojate, kad turite tam tikrą įgūdį. Na tai pavyzdžiui, pati turėjau galimybę praeiti testą, pavyzdžiui, PowerPoint. Nepasakyčiau, kad jisai lengvas, tie visi testai, bandžiau ir Excel'e praeiti, gal kokius prieš 2 metus, na tikrai buvo ką veikti, todėl, na, toksai paženklinimas, žinių patikrinimo duoda tam žmogui, kuris žiūri, patvirtinimą, kad jūs iš tikrųjų žinot tam tikrą, valdo tam tikrą įgūdį. Vieną kartą neišlaikius testo, jums pakartotinai laikyti to testą suteikia galimybę tik po kai kurio laiko. Jeigu neklystu, tai po mėnesio, tai, na, galite pasirinkti kažkokias tokias sritis ir kiekvieną galbūt tvirtinti savo žinias ir kompetencijas. Gerai, keliaukime toliau į rekomendacijas. Vat jau aš jums parodžiau, kur tas rekomendacijas galima atsidaryti ir kaip jas gauti, tai prie šito nesustosiu. Na ir, pavyzdžiui, kursai. Nepamirškite, kad dar reikia nurodyti kalbas, kuriamis jūs kalbate. Kartais ir dažnų atvejų to pasigendu, kaip reikia peržiūrėti individualių atvejų kažkieno paskyras. Na ir raktiniai žodžiai, kokie jie gali būti. Vėlgi grįžtu prie jų, kadangi, na, jų pagrindų yra sudarytas, na, paieškos filtras, pagal juos ieško kandidatų. Tai jeigu norite suprasti, kaip optimizuoti savo LinkedIn puslapį, paieškos sistemoms, kad jūs rastų, svarbu žinoti, kaipgi tie algoritmai veikia. LinkedIn paieškos algoritmas, jeigu jisai nustato, kuriuos puslapius reikia ieškoti, rodyti paieškos rezultatuose, jisai atsižvelgia į kelis veiksnius. Šie veiksmai apima jūsų profilyje naudojamus raktinius žodžius, na ir taip paskaičiuoja profilio stiprumą, apie tai dar pakalbėsime, siekiant pagerinti savo reitingą. LinkedIn'e svarbu naudoti, bet kaip ir minėjau, tuos raktinius žodžius, kuriuos naudoja ir atrankos specialistai. Ne šiaip savo jie naudoja, rašo ten, pavyzdžiui, kažkokį tai darbo skelbimą ir ten parašo kažkokius būdvardžius, koks darbuotojas turi būti. Pagal juos personalo atrankos specialistai irgi ieškos tam tikrų darbo pasiūlymų. Ir būtent tokia įžvalga jums. Ne tik per LinkedIn'ą puslapiai yra varomi algoritmų ir raktinių žodžių. Visi puslapiai, pavyzdžiui, koks nors CV bankas, CV marketas ir visi kiti puslapiai darbo paieškos, jie irgi yra varomi raktinių žodžių. Tai jeigu, pavyzdžiui, jūs nenaudosite nei vieno žodžio, pavyzdžiui, iš savo profesijos, kurio galite save apibūdinti, tikėtina, kad jūsų ir neras paieškos sistemoje jūsų, pavyzdžiui, gyvenimo aprašymų. Tai kokie tie raktiniai žodžiai galėtų būti? Tai pavyzdžiui, susiję su konkrečios pramonės šakos raktiniais žodžiais. Tai pavyzdžiui, programinės įrangos inžinierius, rinkodaros vadovas, rinkodaros specialistas, marketingo specialistas, finansų analitikas kaip pavyzdys. Taipogi galite įtraukti raktinius žodžius susijusius su ieškomu darbu. Na, kaip pavyzdys, ieškau nuotolinio darbo arba projektų valdymo darbo arba, pavyzdžiui, duomenų analizės, darbo susijusios su duomenų analizė ir taip toliau. Jeigu ieškote darbo su kažkokioje konkrečioje vietoje, tai galite nurodyti, pavyzdžiui, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, nuotolinės, visa Lietuva ir pavyzdžiui, Vilniaus apskritis. Taip pat gali būti susiję raktiniai žodžiai su tam tikrais, su tam tikra patirtį apibūdinančiais žodžiais. Tai pavyzdžiui, jeigu tai yra programuotojas, tai gali prašyti programavimo kalbą, JavaScript arba C# ir taip toliau. Jeigu ten, pavyzdžiui, labiau su finansais arba rinkodara, tai, pavyzdžiui, turinio rinkodara arba finansinis modeliavimas ir taip toliau. Jeigu galima taipogi naudoti tokius raktinius žodžius, kurie orientuoti į pasiekimus.
jūsų darbe. Tai pavyzdžiui, padidėjęs klientų pasitenkinimas arba dvigubai padidinam klientų bazę. Jeigu jūs, pavyzdžiui, esate vadovas, tai pavyzdžiui, supaprastinom procesus, kurie lėmė padidėjusias pajamas arba padidėjusias, užkrito žodis, bet jūs turbūt suprantate. Taip pat galite madingų žodžius naudotis, tai pavyzdžiui, inovatyvus, naujoviškas, darbo strategiją keičianti žaidimo taisyklės ir panašiai. Tų tokių madingų žodžių jūs galite rasti tikrai labai daug. Dabar turime klausimų. Jūsų nuomonė patirtyje, ar motyvacinis laiškas dar aktualus, ar kažkas bent truputį užmeta akį į taip, kokia mano užduotis ir tikslai turėtų būti rašant motyvacinį laišką? Taip, mano nuomonė apie motyvacinį laišką. Jeigu mes rašom motyvacinį laišką su ChatGPT, tai yra tikimybė, kad tokių pačių motyvacinių laiškų darbdavys gaus dešimtis ir, jisai tikrai neturės jokios pridėtinės vertės. Jeigu norėtumėt, kad pakalbėtumėm apie motyvacinį laišką ir mes parašytumėm kokybišką motyvacinį laišką, kiekvienam darbdaviui pritaikytą ir kuris turėtų iš tikrųjų, pridėtinės vertės ir gerai jūs pristatytų ir parodytų jūsų motivaciją, tikrai kviečiu į individualią konsultaciją, dabar galbūt negalėtumėm skirti laiko. Bet ką norėčiau pabrėžti? Motyvacinis laiškas yra skirtas pabrėžti jūsų motyvaciją, kodėl norite dirbti čia. Tai yra laiškas, kurio teiginiai yra pagrįsti jūsų vertybėmis, profesionaliomis vertybėmis ir tam tikrais karjeros tikslais. Jeigu jūs motyvaciniam laiške parašote, jūsų gyvenimo aprašymo turinį tik sakiniais, dėja, tai yra, informacijos dubliavimas tik kitų turinių. Mano nuomonė, motyvacinis laiškas yra tikrai veiksminga priemonė, tik reikia savo atsakyti į klausimą, kodėl jūs kandidatuojate į šitą poziciją, kodėl būtent, pavyzdžiui, į kokią nors į Girteko, o ne į Auksinį klevą norite eiti, kodėl, pavyzdžiui, norite eiti į Ikėją, bet ne į Ermitažą. Nereikia lyginti dviejų organizacijų motyvaciniam laiške, bet, pavyzdžiui, kodėl patinka, pavyzdžiui, įmonės strategija, misija, vizija ir taip toliau. Gerai, tai ChatGPT labai šaunus, galintis duoti jums raktinių žodžių, tik noriu pabrėžti, tačiau jisai, nėra tinkamas, jeigu, pavyzdžiui, norit viską nuo A iki Z parašyti. Ir kuria kalba rašyti raktinius žodžius, viskas priklauso nuo jūsų profilio. Jeigu jūsų profilis yra tik anglų kalba, rašome anglų kalba. Jeigu jūs miksuojate, pavyzdžiui, profilis yra parašytas lietuvių kalba, tai ten, kur galite rašyti lietuvių kalbą, rašykite lietuvių kalbą, o ten, kur jūs turite pasirinkti įgūdžius, pavyzdžiui, prie darbinės patirties arba įgūdžių skiltyje, tai tas skills sekcijoje, tai ten galite nurodyti angliškai. Kokią kalbą rašyti, tai įsivertinkite patys, kokių darbo pasiūlymų, kokia kalba yra daugiau. Ir tada pasižiūrėkite, kas yra iš tiesų geriau. Taip, tada tęskime apie raktažodžius. Taip, irgi, jeigu jūs kažkur buvote paminėti arba jūsų organizacija, kurioje dirbote ir jūs prisidėjote prie kažkokio tais projekto dalyko, buvo paminėta, atsiprašau, aš nutildysiu pas kažką mikrofoną. Nes yra trikdžių. Tai tikrai nepabijokite nurodyti nuorodą į straipsnį arba publikaciją, kur ten buvo paminėtas jūsų ten vardas arba organizacija, kurioje dirbot vardas. Taip, kas ten dar? Apie asmeninio prekės ženklo. Tai, iš tiesų, tas profilis iš tokios komunikacijos pusės, tai yra jūsų tokia vizitinė kortelė, galimybė pristatyti ir parodyti save kaip aktualų kandidatą. Tai galite
naudoti savo anketoje būdvardžius arba raktinius žodžius, kurie galės atspindėti jūs kaip asmenybę ir pastiprinti. Tai pavyzdžiui, verslus, efektyvus, rezultatą orientuotas, komandos žaidėjas. Pavyzdžiui, patikimas, idėjų generatorius, kūrėjas ir taip toliau. Na tai kaip jūs galėtume save kaip tokį prekės ženklą apibūdinti? Tai dabar dar kartą pakartosiu, kurgi naudoti tuos raktinius žodžius. Tai profilio antraštėje galite taip parašyti, darbo patirties aprašuose galite tuos raktinius žodžius įdėti, juos kažkaip įpinti. Įgūdžių skiltyje galite panaudoti, na ir pranešimuose ir komentaruose, tai yra dar viena tokia sritis. Tai yra galimybę dalinti savo mintimis, tai ten irgi galite naudoti tiek raktinius žodžius, tiek grotažymės, kurios yra populiarios ir kurios turi galimybę pritraukti į jūsų profilį tam tikrų žiūrovų. Ir praktinę užduotį dabar galbūt nedarysime, nes turime labai mažai laiko, nes aš jums dar turiu parodyti tokį įrankį, kurio galite pasimatuoti savo profilio stiprumą, bet namuose arba po šio susitikimo galite atsisėsti ir taip, žinokit, paanalizuoti, kągi jūsų profilis, kokią žinutę pateikia. Tai galite skirti maksimum 15 minučių ir jums reikėtų būtent pagalvoti raktinius žodžius kiekvienai iš sričių. Tai pavyzdžiui, kokie būdingi raktažodžiai yra duomenų, pavyzdžiui, būtent jūsų profesijai. Tai išsirašyti juos ir paskui juos įtraukti kažkokiu būdu į jūsų profilį. Galbūt kažkokie įgūdžiai praktiniai, arba kitaip angliškai vadinami hard skills, kuriuos jūs galite nurodyti. Taip pat galbūt jūs galite paieškoti raktažodžių, pasižiūrėti kitų profesionalų jūsų srities profilius ir pasižiūrėti, ką jie apie save rašo. Galbūt jūs kažką pamiršote arba galbūt jums atrodė, kad ir taip viskas yra suprantama ir nereikia nurodyti, bet kiti, pavyzdžiui, specialistai nurodo. Tai irgi galite susirašyti juos ir paskui juos įtraukti. Na ir galbūt kažkokius rasite papildomus raktinius žodžius, kurie galėtų būdvardžius, taip sakant, kurie galėtų apipavidalinti jūs kaip profesionalią asmenybę. Galite nusifotografuoti ekraną, kad pasiliktų nuotrauka, ta užduotis, kurią galite pasidaryti. Tada galėsite pasidaryti. Jeigu šiaip, pažiūrėjant, peržiūrėti žmogaus, tarkim, profilį tam tikro asmens, tarkim, bet nenoriu, kad manęs matytų, tarkim, jungiasi, jeigu iš savo pašto, kuriam esu susikūręs LinkedIną, rodo, kad peržiūrėjau, tarkim, ar ne. Ar nežinot? Bet koks įėjimas į kažkieno profilį yra matomas. Apart yra ten tokia funkcija, bet čia jau tokia iš organizacijų pusės, ten, kur organizacijos yra užsisakiusios ir jeigu jie turi premiumą, jie turi galimybę peržiūrėti inkognito. Bus pas jūs įrašas, kad kažkas peržiūrėjo, bet jūs negalėsit pamatyti, kas. Bus matinė nuotrauka, nebus pavadinimo, tai reiškia, kad tai jau buvo vartotojas, kuris jau turi nusipirkęs labai daug tokį papildinį, kuris leidžia jam, kad nieks nematytų. Taip pat ir jūs kaip vartotojas nustatymuose galite apriboti arba leisti matomumą. Jūs galite ten yra tikrai labai, jeigu jūs įeisite į nustatymus, privatumo politiką, ten galite irgi nusistatyti labai šauniai, kad, pavyzdžiui, kai kurios organizacijos nematytų, kad jūs ieškotės darbo. Na, pavyzdžiui, jūs dirbate dar ir jau norite kažkaip ieškotis tam tikrų darbo pasiūlymų, na, tai galite apriboti prieigą tam tikriem žmonėm ir tam tikrom organizacijom. Supratau. Jūs taip pat galit, pavyzdžiui, apriboti prieigą tam tikrų organizacijų, kad nematytų ir panašiai. Aš dabar įjungsiu, parodysiu jums vieną įrankį, kuris gali jums padėti pasižiūrėti, ar jūsų profilis yra aktyvus būtent LinkedIno požiūriu, ar algoritmai jūsų profilio skatinimui
veikia taip, kaip turėtų veikti. Tai dabar vėlgi nutrauksiu skaidrių demonstravimą ir dabar įjungsiu jums naršyklę. Yra toks įrankis Social Selling Index programėlė. Ja galima rasti Google paieškoje. Tai kaip ją reikėtų rasti ir aš iš karto paaiškinsiu. SSI LinkedIn. Tikrai, ką reikėtų prieš tai dar padaryti, svarbu įsitikinti, kad pas jūs yra kažkuriam skirtuke įjungtas jūsų profilis, tada jisai jums paskaičiuos. Niekada nespauskit pirmos nuorodos, iš karto visą laiką spauskite antrą nuorodą, Get Your LinkedIn Social Selling Index Score, ir tada jūs galėsit, jisai kartais užtrunka laiko, kad jisai paskaičiuotų. Atsiprašau, kažkas pasikeitė, reiškia, aš visą laiką spaudžiau antrą nuorodą ir visą laiką iškrisdavo, tai dabar pirmą paspausiu. Aha, tai reiškia dabar pirmą spaudžiu nuorodą ir mes turim pamatyti būtent tokią nuotrauką, kur yra tokie grafikai ir spaudžiam ne baltą, o Get Your Score. Papilkintą mygtuką. Ir mes tada turėsime tokią statistinę analizę jūsų profilio stiprumo ir kaip jūs su juo, ką reikėtų padaryti, kad jį dar dažniau mestų į paieškas, ką reikėtų dar pasipildyti, kaip tam tikras, toksai galimybė pasimatuoti, kokioje vietoje jūs esate. Tai, pavyzdžiui, reikėtų atkreipti į tai, kad, pavyzdžiui, jūsų industrijos socialinis rankas yra 69%. Kartais būna tokių situacijų, kad jūs nustatymuose esat pasižymėję visiškai kitą profesiją, negu dabar turit, pavyzdžiui, siekia kažkokią tai užimti, tai irgi pasitikrinkite. LinkedInas žiūri būtent, paima visą populiaciją ir ten padalina pagal interesų sritis. Bet reikėtų atkreipti į būtent vidurinę skiltį, kur matote dabar šitą apskritimą ir matote skaičių 16 iš 100. Tai jeigu pas jūs bus panašus skaičius, kaip ir pas mane, tai tikrai nesilyginkite ir sakau, nesilyginkite su manimi. Aš bandau šitą skaičių auginti, tai vidutiniškai, kad LinkedInas veiktų efektyviai jūsų atžvilgiu, jisai turi būti apie 60%. Tai tikrai yra kur pasistiepti ir dėl to yra rekomendacija, kad LinkedIno kūrimas tai nėra vienkartinis atvejis, jį galima ugdyti ir galima plėsti metai iš metų, tada tą Social Selling Indeksą galima padidinti, kad algoritmai veiktų pakankamai gerai. Ir būtent matote, kad tas apskritimas, jūs galite pamatyti, kad tą apskritimą sudaro 4 sritis, tai jos sritis. Tai Establish a Professional Brand, tai yra profilio užpildytumas, taip pat publikacijos, tam tikrų straipsnių rašymas ir taip toliau. Galite spausti ant klaustuko ir jisai gali jums pasufleruoti, kągi reikėtų pildyti, kad tie algoritmai efektyviau veiktų jūsų profilio atžvilgiu. Taip pat jūs čia kai eina kalba apie tos raktažodžius, kuriuos naudojate ir kad palengvinate tam tikrą paiešką. Taipogi čia skiltis apie tai, kaip jūs ar dedate patiktukus, ar komentuojate, ar persidalinate tam tikrom publikacijom su kitais žmonėms, galbūt kurių nepažįstat, arba jau esate sukūrę kontaktus. Ir tas toksai kontaktų susidarimas su taip vadinamais LinkedIno influenceriais, įmonėmis, kurios turi pakankamai didelę svarbą tinkle, dalinantis tam tikrą informaciją ir taip toliau. Šio puslapio apačioje jūs galite pasižiūrėti, kiek jūsų industrijos arba jūsų sektoriaus žmonės turi vidutiniškai surinkę Social Selling Indexo. Tai pirmas siekis būtų, kad jūs surinktumėte daugiau negu jūsų industrijos žmonės.
social selling indeksą ir judėtumėt link 60. Ir taipogi jūs galite pamatyti, kad, pavyzdžiui, jeigu jūs esate susijungę ir su kitus profesijų atstovais, pavyzdžiui, jūsų buvusiais kursiokais, klasiokais ir taip toliau, kurių profesijos gali skirtis nuo jūsų, tai, pavyzdžiui, irgi galite pasižiūrėti, koks jų yra social selling indeksas. Jūs galite, svarbu yra siekti, kad tas indeksas būtų vis didesnis. Pavyzdžiui, jeigu aš nesinaudoju kažkiek laiko LinkedIn'o, tai social selling indeksas sumažėja. Tai tam, kad algoritmai veiktų jūsų naudai, jums reikia įdėti pakankamai daug pastangų ir karts nuo karto užeiti į LinkedIn'ą, kad jūsų profilis būtų matomas. Kai ieškome darbo, tai iš tiesų lengva padaryti, bet kai įbrindam į tam tikrą darbą, į tam tikrą profesiją, to laiko yra vis mažiau ir mažiau kažko pasidalinti, kažką parašyti ir panašiai. Tai pasitikrinkite savo socialinį indeksą LinkedIn'e. Kuo didesnis, tuo daugiau žmonių galės jį pamatyti. Ką turiu omenyje? Jeigu, pavyzdžiui, personalo atrankos specialistas įrašys jūsų profesijos pavadinimą, tai žmogus su žemu socialiniu indeksu, jisai atsiras kur nors sąrašo apačioje, kokiam nors, 60 puslapį. Kuo jūs turėsite didesnį socialinį indeksą, tuo jūs dažniau ir aukščiau rasitės tame sąraše ir, bus jūs lengviau susirasti. Toj minutėlę grįžtų jų prie tos skaidrės, kurią rodžiau. Ir tada pakalbėkime apie tai, kaip darbdaviai ieško kandidatų. Tai jau minėjau ir nebesikartosiu, tai jie ieško naudodami raktinius žodžius. Tai gali būti profesijos pavadinimas, įgūdžių pavadinimas ir taip toliau. Taip pat jie ieško jie naudoja savo organizacijos puslapį, jie pasižiūri, kas buvo užėjęs, kas skaitė jų puslapyje pateiktą informaciją ir tada savo ruožtų peržiūri jūsų anketą ir jeigu, jūs jiems tikėtina atitinkate ir jie turi tam tikrą poziciją, jie gali su jumis susisiekti, jums parašyti. Taip pat jie žiūri funkciją, kas žiūrėjo, tai čia darbo skelbimuose gali įsijungti tokį ir pasižiūrėti, kiek žmonių ir kas peržiūrėjo paskelbtą skelbimą. Taipogi gali peržiūrėti atžymas, kas dalinosi jų tam tikrom publikacijom, kas dėjo patiktukus. Taip pat filtruojantis tinkamus kandidatus, jie naudoja filtrą Open to Work, tai reiškia, jeigu jūs esate užsidėję tą tokį kaspinėlį žalią ant nuotraukos, tai jie gali išsifiltruoti visus kandidatus, kurie yra pasižymėję taip. Ir žinoma, ieško raktinių žodžių, kas susiję su tam tikrų darbo pavadinimu ir panašiai. Gerai, dar pabaigai norėčiau papasakoti jums apie tai, kad puikiai yra darbo paieškos lenta, taip vadinama, skelbimų stendas su darbo paieškomis, galite. Taip, Gediminai, prašau. Trumpas klausimas, tai žodžiu, būtų geriausia, geriausia būtų, kokias nori darbo vietas, tarkim, jeigu randu specialistų LinkedIn'us iš tų darbo aplinkos, tai kopijuoti ir pagal save pagerinti. Kažkas tokio būtų, peržiūrėti? Iš tiesų, mano būtų rekomendacija taip, žiūrėti, ką kiti daro, ne aklai kopijuoti, bet maždaug įsivertinti, galbūt pas juos yra geriau, galbūt jie yra ilgiau toj srityje ir maždaug pasipildyti savo profilį. Darbo rinka yra labai konkurencinga dabar, todėl mums, kaip darbo ieškantiems žmonėms, yra noras ir siekis vis dėlto save tinkamai prisistatyti. Tai einant prie būtent darbo paieškos proceso ir galimybės, tai iš tiesų jūs galite nurodyti savo pageidavimus darbui, tai reiškia nurodyti raktažodžius, pagal kuriuos jums automatiškai paieškos laukas išmes pranešimus. Taip pat jūs galite susipildyti savo gyvenimo aprašymą, kurį galite naudoti, tai galite susikurti gyvenimo aprašymą iš jūsų profilio,
Tai yra importuoti informaciją, tačiau rekomenduočiau vis dėlto profilį palikti profilio gyvenimo aprašymą, jeigu jau siunčiate į kažkokią tai specifinę vietą, tai visą laiką pasikoreguoti. Kaip karjeros konsultantė, matydama patirtis ir matydama situaciją darbo rinkoje, tai nerekomenduoju turėti tik vieną gyvenimo aprašymą, kuris yra kaip universalus gyvenimo aprašymas. Visą laiką kiekvienam darbdaviui jūs turite pakoreguoti gyvenimo aprašymą, tas pats ir galbūt su LinkedIno gyvenimo aprašymu, kad jis būtų pritaikytas darbdaviui, nes jeigu jūs ten nurodote ir reikalingą darbdaviui, ir nereikalingą informaciją, tai atsiras tas žmogus, kuris nurodys tik jam reikalingą ir to sudomins darbdaviui, kad aiškiai glaustai tai, ką reikia nurodė ir išsiuntė ir iš karto užkabino akį. Tai yra resume builder, tai yra gyvenimo aprašymo kūrėjas. Tik labai prašyčiau nedaryti labai paprastos klaidos. Tai nenaudokite LinkedIno gyvenimo aprašymo išorėje, tai nesiųskite jo elektroninės paštais, pavyzdžiui, kokį nors darbo pasiūlymą, kurį radote CV banke arba CV online, kaip pavyzdys. Turėkite, tam tikrus šablonus, naudojam tik tam tikrose svetainėse. Ir taipogi čia yra... Taip? Dar vienas klausimas, o LinkedIne kaip ir būna daugiau įmonių, kurios per ten siūlo darbą, tarkim, kaip geriau, ar per ten siūsti, ar geriau atsidaryti, tarkim, įmonės puslapį ir tenais kandidatuoti ir siūsti savo motyvacinį ir CV? Yra tokia funkcija easy to apply, tai jeigu ten yra tokia funkcija, tai aplikuojam ten daug lengviau. Kai kurios organizacijos taip nukreipia mus į jų pagrindinį puslapį ir tada prašo per ten. Tai tada jau, vadovaujamės jų, tada jau per jų pagrindinį puslapį, kaip jie prašo, tada siunčiam. Bet irgi, čia reikėtų įsivertinti. Aš jums dabar susirašinėjimo puslapį parašysiu, man naujai atrasta ir jau 3 savaitės aš jį vis bandau jos galimybės, tokį puslapį, pastiprinta dirbtiniu intelektu Vosber. Čia yra gyvenimo aprašymo kūrimo įrankis. Ačiū Dievui, kad jisai atsirado, daug lengvesnis negu Europasas ir visi kiti. Dar plus jisai turi įvairiausių funkcijų, daugelis iš jų yra mokamų, bet galima, aš dabar naudojusi nemokamą versiją, būtent šio gyvenimo aprašymų kūrėjo. Tai tikrai galima susikurti daug lengviau negu, pavyzdžiui, kokį nors kurtis formatą Word'e ir taip toliau. Plus dar turi papildomų funkcijų, kad papildomų mokamų, jeigu žinoma norit, tikrai neraginu pirkti kažkokių papildomų, bet jo funkcionalumas yra šaunus, galima ir angliškai, ir lietuviškai, pritaikytas įvairiom kalbom. Gerai, tada keliaukime toliau ir nes man jau jūs reikėtų jau paleisti iš šio susitikimo. Visokiausių yra darbo pasiūlymų, tai yra tokia easy to apply mygtukas, kur galite tiesiog per LinkedIną pateikti savo užklausą. Jeigu nėra tokio mygtuko, tai reikia vadovautis, kaip yra nurodyta darbdavio aprašyme. Ir jau, čia noriu jums parodyti, čia yra skills apie kiekvieną darbo pasiūlymą. Jeigu jums įdomi pozicija, tai jūs visą laiką galite pasižiūrėti, kokie yra reikalavimai dėl įgūdžių. Ir jeigu jūs paspausite tą +8 arba +12 įgūdžių, kurios nurodė organizacija, kad jie reikalingi, jūs galite iš karto pažymėti, kad užsirašyti juos ir paskui iš karto, jeigu jų trūksta pas jūs profilyje, galite iš karto juos įsirašyti į savo profilį. Tai ką? Mano pagrindinės rekomendacijas: būkite aktyvūs, jeigu norite, kad socialinis tinklas veiktų jūsų naudai. Darbo pasiūlymai gali pasirodyti bet kuriuo metu, gali pasirodyti ir išnykti, todėl jūs turite reaguoti pakankamai staigiai ir aplikuoti į tam tikras pozicijas. Nebijokite domėtis plačiau negu tik darbo pasiūlymai. Žiūrėkite, kokios organizacijos galbūt jums galėtų tikti, kokiose organizacijose jūsų darbo atstovų yra. Eikite į jų puslapius, domėkite, skaitykite, galbūt atrasite kažkokių naujų dalykų savo. Ir
Pabaigai, ar reikalingas premiumas? Daugelis klausia, tai įdėjau netgi skaidrę. Premiumas suteikia galimybę mums matyti, kas apsilankė mūsų profilyje nes nemokama versija suteikia mums galimybę matyti tik paskutinius 3 vartotojus, o premiumo versija visus vartotojus. Tik nejunkite dabar, kol nepasikoregavot savo profilio, junkite tada, kai jau būsite užtikrinti, kad viskas yra gerai, nes premiumo versija 3 kartus pagreitina algoritmo veikimą, tai reiškia, jūs automatiškai kelia į viršų ir būtų labai liūdna, kad nepakoreguotas profilis būtų iškeltas į viršų ir nesulauktų pakankamai daug dėmesio. Taipogi, premiumo versija jums leidžia tiesiogiai parašyti pranešimą kažkokiam žmogui, buvusiam klasiokui, buvusiam bendradarbiui arba, pavyzdžiui, darbdaviui. Be mokamos versijos jūs turite galimybę susisiekti, parašyti pranešimą tik su tais, su kuriais jau turite sudarytą kontaktą, tai reiškia, vienas kitas esate priėmę į draugus. Su premiumo versija jūs galite direkt žinutę parašyti. Taipogi yra ten dar ne kažkokių, o dar papildymų premiumo versijoje. Tai kai pasibandysit pasikoreguoti profilį, tada galite įsijungti premiumą ir pabandyti vieną mėnesį nemokamai pasibandyti, pasitestuoti, kartais darbo paieškai tiek ir užtenka, kad vieną mėnesį profilis pakabėtų ir iš karto prisirenkėtų darbo pasiūlymų ir eini į darbo pokalbius. Na tai ką, ačiū Jums labai už dėmesį, dabar laukiu Jūsų klausimų, į kuriuos galėčiau atsakyti. Jeigu sakote, man užteko, man per daug, noriu viską suvirškinti galvoje ir Jums nieko nereikia, tai labai dėkoju už Jūsų dalyvavimą. Paskutinė žinutė Jums būtų, kad jeigu Jums buvo šiandien numatyta konsultacija, būtent sudalyvauti šitame renginyje, tai Jūs gausite pranešimą apie kitą numatytą susitikimą su Jūsų įdarbinimo konsultantu, su paskutiniu, su kurio bendravate. Tai aš pasistengsiu tai padaryti, kokios 1 valandos, galbūt iki darbo pabaigos, tai laukite pranešimo. Apie Jūsų dalyvavimą aš informuosiu Jūsų įdarbinimo konsultantus, tuoj pabaigsiu ir iš karto išsiųsiu jiems žinutę, kas dalyvavo, kas ne. Tie, kas turite numatytą ateityje konsultaciją su įdarbinimo konsultantu, tai tą dieną ir susisiekite. Jeigu Jums norėtųsi su manimi individualios konsultacijos, tai gegužės mėnesį tikrai galima būtų ją organizuoti. Mano kontaktus matote ekrane, tai galite parašyti man ir aš Jums pasiūlysiu datas, laikus, kada mes galėsim arba akis į akį susitikti, arba per online, Teamsai, Zoomas, kas Jums yra patogu. Tai ačiū už dalyvavimą, tie, kas neturite klausimų, galite atsijungti, o tie, kas turite klausimų, liekam ir diskutuojam. Ačiū Jums. Ačiū už dalyvavimą. Taip, Jurijau, klausau. Ačiū. Dar kartą galima, bet nežinau, ar reikia. Geriau individualią konsultaciją teikiam, atsidarysim Jūsų LinkedIn profilį ir žiūrėsim ant praktikos tada. Ačiū, kad dalyvavote. Iki malonaus.